Antradienio vakarą garsūs kapitono žingsniai, tarytum būgnai, griaudėjo po visą koridorių. Jis artėjo prie durų, kurias jau buvo atidaręs jau 1000 kartų. Pulkininkas tuos žingsnius atpažino kaip seną melodiją. Štai ir vėl jis paspaudė ranką ginklo broliai. Ir tas, pasidėjęs po mūšio atšipusi kardą, atsisėdo priešais jį. Jie matė vienas kito akyse ne tik būsimą pokalbį, bet ir visą vienatvės vandenyną, kuriame nuskendo jų draugai. Ar dar prisimeni, už ką mes kariaujam, tarė pulkininkas. Pradžioje aš aiškiai žinojau, už ką. Dabar su kiekviena netektim, su kiekviena žaizda ir išdavystė, aš jau net taip stipriai žinau. Dabar darau tai beveik negalvodamas. Kraują matau dažniau nei savo atvaizdą veidrodyje, kuris dažnai atrodo kažkoks pasimetęs. Pulkininkas sėdėjo nejudėdamas, jo akis žiūrėjo vieną tašką. Tada jis pasakė: dabar mes turim tik vieną reikalą – užbaigti savo darbą iki galo. Prasmės nebeliko, liko tik pareiga, nes be jos mes niekas. Kas žino, kam reikia žudyti, kad pasiektum savo tiesą? Visi mes bepročiai.